Laidą remia Esencialė Forte N. Padeda kepenims atlaikyti smūgius. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Laidą remia Kauno teritorinė ligonių kasa, finansuojanti nemokamas sveikatos programas. Klastingasis žudikas – kiaušidžių vėžys. Kodėl gydytojai šį rudenį taip laukia didelės mokslo naujovės? Kiek svarbus profilaktinis sveikatos patikrinimas? O paskui atsiranda visokių nuotykių, pavyzdžiui, prieš mokyklą patikrina ir paaiškėja, kad vaikas, pavyzdžiui, viena akim nemato visai.